jeigu taip iš karto taip atsakyti, na, svarstymo daug nebuvo. Aš iš karto sutikau ir paprasčiausiai norėjau išbandyti kažkur tai kitur save. Daug metų dirbau asistentu ir manau, jau reikėjo apsispręsti arba eiti į vieną pusę, arba į kitą, nes, nu, pasibaigiau visus mokslus, turiu visas trenerio licenzijas, kurios yra reikalingos, na, tai ne veltui mokinausi, aš norėjau būti treneriu, vyriausiu treneriu. Nelengva, nes kaip bebūtų, nu, būti rinktinės štabe, nacionalinės rinktinės štabe, tai, na, tai aukščiausia, kas gali būti Lietuvoje, sakykime, taip, jeigu jūs dirbate Lietuvoje. Ir be abejo, tu rungtyniauji prieš geriausias Europos komandas. Na, Lietuvoje, tai A-lyga, A-lyga yra A-lyga, bet, na, ten yra visiškai kitas lygis. Ir, aišku, ir žaidėjai kitokie. Daug metų dirbau ir Žalgirį trenerio asistentų, ir dirbau ir jaunimo rinktiniai, ir nacionaliniai rinktiniai. Tai nebuvo taip, kad aš dirbau visą laiką su jaunimu. Taip, aš turėjau patirties dirbant ir su vieno amžiaus rinktinė, su U17, U19 ir su U15. Tai, sakykim, patirtis tokia buvo ir su vaikais, ir su vyrais. Tai nemanau, kad čia kažkokį perėjimų laikotarpį reikėjo man pergyventi. Manau, kad tokių problemų neturėjau. Daug trenerių stebi, bet, na, tie treneriai, kuriuos stebi, jie dirba visiškai kitam lygį, turi visiškai kitokius žaidėjus. Jie gali, na, pritaikyti visiškai kitokios idėjas. Taip, kažką tai gali pasiimti iš to, bet visų pirma, ką turi vertinti, kur tu esi, kokie žaidėjai yra aplink tave, ką jie gali padaryti. Na, negali ateiti į Hegelman ir pradėti statyti žaidimą, kaip Manchester City stato, pavyzdžiui. Taip, na, tu prisitaikai prie to, ką tu turi, ir stengias tai daryti. Na, iš tikrųjų, darbų buvo daug. Taip atsitiko, kad, na, mes pradėjom kalbėti kažkur lapkričio mėnesį, taip tą sutarimą pasiekėme kažkur tik gruodžio mėnesį, tai aš turėjau pakankamai laiko išanalizuoti praeitą sezoną. Aš žiūrėjau daug rungtynių, peržiūrėjau praktiškai visas rungtynės, reikėjo išsirinkti žaidėjus, kuriuos galiu pasilikti ir su kuriais galėtume mes toliau dirbti. Plius, na, reikėjo formuoti visiškai iš naujo, na, komandą, reikia ieškoti žaidėjų, plius siunti sporto direktorių žaidėjus, reikėjo stebėti, žiūrėti, analizuoti ir, na, rinkti komandą. Na, gal nereikia kalbėti apie kažkokį autoritetą. Visų pirma, reikėtų kalbėti apie organizaciją, apie klubą. Esame jaunas klubas, bet jisai, sakykime taip, jisai neatsirado iš kažkur tai per vieną dieną. Jisai kūrėsi nuo mėgėjų, jisai kilo per visas lygas ir tai, kad mes esame dabar A-lygoje, tai nebuvo kažkoks išsigalvotas kažkieno tai noras dalyvauti kažkokiam išskirtiniam sąlygom A-lygoje. Tai tas klubas augo, tobulėjo ir va, vieną dieną jisai atsirado A-lygoje. Tai, nu, man irgi buvo labai svarbu sužinoti, kalbant su vadovais, kokie jų tikslai, ar tai yra vienkartinis projektas, ar tai žmonės pasirengę investuoti, pasirengę, na, visko gali atsitikti irgi, na, esi A-lygoje, esi naujokas, visko gali būti, visokių rezultatų, kiek jie žada investuoti į tai. Ir pakalbėjus, na, supratau, kad nėra kažkokių tai nerealių tikslų. Kai būna dažniausiai, na, papuolami į A-lygą, čia Europos taurės šiandien, dabar ir viskas. Jeigu taip atsitiktų, aišku, jie nesupyktų, bet jeigu man ateitų ir pasakytų, žiūrėk, mes einam į A-lygą ir tau reikia trejetukę būti. Nu, tu įvertini situaciją, įvertini, ką jie žada investuoti, ir tada tu sprendi, ar tu gali tai padaryti ar ne. Tikslai jie visą laiką reikalingi. Ir netgi ir dabar, ir mums reikalingi tie tikslai, jie yra tam tikri tikslai. Bet priaugti, tą turi priaugti. Negali būti tai, kad, na, atėjai, papuoliai ir iš karto tu trejetukė ar tu vos ne čempionas. Visų pirma, taip, aš pasakiau tai, bet tai nėra kažkoks pasiteisinimas, kad mes pralošėm. Aš tikrai esu patenkintas jų darbu ir taip, aš turiu daug jų komandų ir patikėkit, jie tikrai gaus daug laiko, žaidybinio laiko.
Ir jie tą turės daryti, nes ne vienas iš jų yra jaunimo rinktinės kandidatas. Tai norint ten patekti, jie turės žaisti. Ir mes irgi suinteresuoti, kad Lietuvos jaunimas žaistų. Pats buvau toj pusėj, taip rinktinėse dirbau. Ir aš matau, man tai yra labai svarbu irgi, kad pats talentingiausias, sakykime, taip lietuvis, jaunas žaidėjas, jisai gautų žaisti. Aš pasitikiu jais. Taip, mes darom klaidas, bet tai yra normalu. Aš pats buvau jaunas ir irgi, mane irgi jauna, sakykim, treneris Beniaminas Zelkevičius pradėjo statyti. Tai aš irgi klydau, bet, na, kaip kitaip, nu, tu turi tas padaryti klaidas, taip, gal aš pats mokėsiu tą, kaip pasakyti, tai, kad jie darys klaidas, man tai kainuos kažką, tai, bet, nu, aš kitaip nematau, jie bėgti gali, jie yra gerai fiziškai pasiruošę, gerai sudėti, taip, psichologinės problemas jos gali būti, bet, nu, su tuo reikia dirbti ir mes dirbam. Kai tu iš metų į metus rungtyniavimo lygoj, turi vieną patirtį, kai tu kažkada esi rungtyniavęs, tam tikrą laiką praleidęs, tai vėl yra sugrįžimas į lygą, yra visiškai kitoks, taip, kad jie turi tos patirties, viskas gerai, bet nu, tu praleidai, jeigu praleidai tam tikrą laiką kažkur tai kitur, kažkur žemesniame lygį, tu vėl turi prisitaikyti prie to. Ir sakiau, man tai yra svarbu tai, kad jie rūpinasi, jie stengiasi išpildyti bet kokius mano norus proto ribose, aišku, viską, ko aš prašiau, beveik viską aš ir gaunu, ir mes stengsimės dar labiau tobulėti, ne, ir kad tas klubas jisai vystytųsi ir atsirastų tai, ko kol kas mes neturime, bet tai būtų ateitie, sakyčiau, ten ar fizinio parengimo treneris, pilnų etatų, ne, plus, kai ten dar, nu, tam tikrų laikotarpių norėtume irgi turėti savo bazę, kažkur tai, kur galėtume įsikurti. Nu, apie tai vadovai galvoja. Ir aš manau, kad vieną dieną šitas klubas turės ir savo namus, ir viską, ko reikia normaliam futbolo klubui. Kiek svarbus, kaip ir bet kuriam treneriui, jeigu tu pradedi vyriausio trenerio karjerą, tu norėtum, kad tau kuo geriau sektųsi. Aš irgi taip pat noriu, aš daug darbo įdedu irgi. Ką labai norėčiau tikėtis, kad tas darbas, daug, tas didelis darbas, kurį įdedu, na, atsipirktųsi. Visko gali būti, aš tam irgi esu nusiteikęs, bet svarbiausia nepalūžti.